Labas vakaras, mili žiūrovai, sveiki įsijungę TV6 kanalą. Priešais jūs gražus Šiaulių miesto ir futbolo stadiono vaizdai. Jau visai netrukus prasidės centrinio Optibeta lygos 35-ojo turo akistata, kurioje susigrums futbolo akademija Šiauliai bei Vilniaus Žalgiris. Šios perdavimas ir turbūt dabar mes matysime tą keitimą. Reikia pasakyti tiek, kad spėjo Algis Jankauskas keletą kartų prisiliesti prie kamulio. Dabar bėga jisai prie pietų ketvirtos tribūnos. Teko turbūt Naglį ir tau skaityti vienas aukščiausių tarp visų aikštės žaidėjų, gal net ir pats aukščiausias. Čia nuošalėje, manau, buvo Ščepetūnas. Dar mažo to, dar Tomislavas Duka gelbė šiauliečių Dariumi Jankauskas. Aš taip galbūt man buvau pagalvojęs, kad galbūt į tai labiau ir koncentruosis. Štia. O čia kas baudys? Štai taip, klysta Dimašas Kaškenas prieš vartus. Ir pažiūrėsime, ar jis pelnys įvartį. Ir 1-0. 28 minutė Aleksijus Ščepetūnas nutraukia šiokią tokią įvarčių tylą ir tampa vienu iš tų retų žaidėjų, kuris įkopė į dviženklę rezultatyvumo zoną Optibeta lygoje. Na, džiaugiasi Ščepetūnas, patenkintas Mindaugas Čepas, o Žalgiriui čia toksai, šioks toks priktas, kaip manai. Antros iš tikrųjų, ne pirmą kartą jau atkreipiu dėmesį, kad Dimašas Kaškenas neina. O, čia pavojingas buvo pesų smūgis. Iš tų vysto savo atakas šiauliečiai. Romanovskis dabar į priekį. Ir Ščepetūnas vėl lenkia. Ščepetūnas aikštelė. Geras perdavimas ir blokuojamas smūgis. Ir galbūt ten Duka ir būtų spės. Futbolas, žinoma, yra palankesnis Vilniaus Žalgiriui, bet Eligijus Jankauskas yra labai greitas, gali mušti dublį. Duka atsileido kamuolį. Žinoma, reikia pagirti ir atsidengiančių žaidėjus, o dabar perimtas kamuolys. Ir antrą šansą turi Ščepetūnas. O, ir vėl Tomislavas Duka žaidžia puikiai. Jau ten ne tik Mindaugo Čepo. Čia galima žaisti. Micevičius perėmė kamuolį kairę, smūgis į vartus ir Tomislavas Duka perėmė. Varžovų, kai reikia priimti greitesnį, tą tokį patį racionaliausią sprendimą. Oi, dabar Oliveira. Pašikštėjo, manau, čia perdavimo Ojavusiu. Ar įvartys į Jonavos vartus. Viso labo trys įvarčiai kol kas šiemet. Dabar puikiai žaidžia Ščepetūnas, Micevičius, Virpstas ir Dūnulis. Eligijus Jankauskas, kaip tik apie jį kalbėjau, muša savo ketvirtą įvartį šio sezono Optibeta lygoje, bet čia nuopelnus reikėtų skirti ir Oleksijui Ščepetūnui, ir Gabrieliui Micevičiui. Visa kombinacija, na, dar kartą tuoj bus pakartojamas, bet išties puikus įvartis ir minėjai, kad spalio mėnesis buvo sėkmingiausias Eligijui Jankauskui, bet jis muša ir lapkritį. Bet man tai smagiausias šioje atakoje buvo Gabrieliaus Micevičiaus dalyvavimas. Ir Saulių Mikoliūną šitame epizode. Na ir ten gali būti reikalų. Dabar kortelės, aišku, kortelės kaina, bet reikėjo Donatui atlikti perdavimą, ten jau po to užtvėrė tą trajektoriją. Dabar labai graži ataka. Ir apsigina Šiauliai, šiaip ne taip. Šiaip ne. Grubcovas. Koks smūgis ir Gustas Baliutavičius. Manovskis, jo. Geras perdavimas į dešinį kraštą. Link Ščepetūnas. Į tolimą vartų kampą taikėsi Ščepetūnas. Na, čia tikrai ir vėl jis sugebėjo. Ernestas Pilypas buvo toje situacijoje. Dabar Ščepetūno lenktynės. Ščepetūnas 3-0. Oi. Oleksijus Ščepetūnas kala dar vieną vinuką į Žalgirį. Skersvėjį pučia Vilniaus Žalgirio gynybą. Ir iš tikrųjų prisiminčiau tokį mačą, kai Marijampolės Sūduva tapo Optibeta lygos čempione. Ir Vladimiras Čeburinas tada buvo prie komandos vairo ir atvyko į Vilnių, žaidė prieš Vilniaus Riterius ir tada nieko apie šitas rungtynes neminėsime. A, taip, dar viena proga, smūgis ir Duka koja atrėmė Olego. Čia, taip pat smūgis irgi nelabai nusileidžias. Čia vėl bėgimas ir vėl. Dovidaitis nespėja prie kamulio, bet žinoma vėl čia nuopelnai Tomislavui Dukai. Rinktų
Na, taip galima sakyti, tokią porciją, kokios gal seniai nebuvo praleidęs. Čibetūnas ir nuošalė, visgi užfiksuota, bet ji buvo užfiksuota. Matau, kad į gynimą jėgų stinga Davidui grįžti, bet paprašė komandos draugą. Bandau dar taip periferiją. Čia pavojingas smūgis. Trys įvarčiai, bet... Norėjau paklausti, ką rinktum dabar geriausių Žalgirio žaidėjų. Čia! Ir vėl. Gustas Baliutavičius. Turbūt viena paskutinių žalgiriečių atakų. Ne viena paskutinių, o paskutinė. 3-0. Štai tokios Algio Jankausko atsisveikinimo rungtynės. Na, buvo įdomu jas žiūrėti. Kovingas, daug gražių epizodų.